beveik nebūna. Žaidimui lengvai įveikia. Čia vos neprarastas kamuolys, pamano. Žodžiu Lekavičiui, metimas į žaidimą ir 3 Luko Lekavičiaus taškai. Valančiūnui, Valančiūnas po krepšiu. Nusijama kamuolį, lysta į užribį. Ir patiria traumą panašu. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Sveiki gyvi Delfio žiūrovai. Pasibaigus Europos čempionatui laida 2 prieš 2 įgauna naujų formų. Šį kartą kalbėsime ne apie rungtynes ar apie Lietuvos rinktynės pasirodymą, tačiau kalbinsime šalies krepšiniui nusipelnusius žmonės. Ir šiandien man su kolega Gediminu Ančiūra didžiulė garbė pristatyti tikrą legendą krepšinio riterį Šarūną Marčiulionį. Sveiki, Šarūnai. Sveiki. Ar tiesa, kad pagrindinis veiksnys, jog sutikote atvykti į laidą, yra tai, kad laida nuo 13 valandos. Tai padėjo mums įkalbėti. Labai lemai padėjo. Ir tada, jeigu apie numerį istoriją, gal galėtumėt priminti šio numerį istoriją, kaip jūs tą numerį gavote, ir nes pakankamai sėkmingas buvo, reikėjo dėl jo pakovoti. O čia ta istorija, tai 13 dieną gimęs, atrodo, paskiau buvo amerikoniškas koja 13 buvo. Paskui išaugo, ir man atrodo dar buvo, kad buvo 13, kokias 3 metus atkabintas buvo 13 nuo sąjungos rinktinės, tai čia irgi toksai prisidėjo prie blogų ir gerų ženklų, bet vis tiek 13 toksai kaip vis laiką pasumoniai buvo skaičius. Bet atėjus į statybą reikėjo plėšti tą numerį, atėjom prašyti, laukti, kol gausi. Ne, kažkaip gavosi, kad taip, aš net neprisimu, ką žaidė 13, kažkaip taip nukrito. Vis dėlto ne visą karjerą žaidėte 13 numerių, štai Seulo olimpiadoje vilkėjote 7 numerių pažymėtus marškinėlius ir kaip tik vakar buvo rugsėjo 30 diena, kai lygiai prieš 27 metus jūs ir laimėjote olimpinę auksą. Ar minite tą dieną, švenčiate ar tik jubilėjus, galbūt nuvalote dulkes nuo medalio? Nu, mes turim tokį, kaip ir organizatorių buvusi, toksai daktaras rinktinės Avramenko. Jisai sako, aš sako, esu, nors žiūrėjau, gavęs įgaliojimus iki gyvenimo galo nuo iš Gomelskio, nors žiūrėjau, ganyti mūsų tas avis. Tai va, tai jis vis laiką vis paskambina, kada ten kolegos gimtadienis, kada ten kažkai ar susitikimą darom, ar nedarom, tai va, tai jis toks. Tai va, tai bet kažkaip vakar nepaskambino. Aš kalbėjau už kalbėjau, jis jau kalbėjo, bet jis nepriminė. Tai va, tai bet nu, reiktų kažkaip susibėgti vis kars nuo kartų, bent kada nuliai, kokie yra penketukai, tas gyvenimas toks trumpas yra. Jau išėjo yra kolegos keli, taip kad... Aš tik noriu priminti, kad žiūrovai gali užduoti Šarūno Marčiulionio klausimą, kurį tikrai pabandys atsakyti. Na, o dabar kviečiu prisiminti Šarūno Marčiulionio karjerą Europoje ir kaip jį klostysi. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Jis ką nori, jis nuo vieno galo per kitą praeina, pro visus žmonės įmeta, praeina, jis buvo toks aštrus, tik kaip peilis per sviestą. Plius tas piktis toksai, nu, sportinis toks, jisai turi tikslą, jis žinai, jo siekia, supranti. Jo. Mane leisdavo, tačiam aukštai gyvenau ten, aukštos eglės. Nes nebuvo, aišku, buvo mažytė eglutė. Tai, aš turėjau būti mamos akiratį. Sakai, kad aš negalėjau eiti už namo, aš turėjau būti, man leisdavo, jeigu aš laukė, tai aš turėjau būti aikšteliai. Kad aš, nu, nepriliptų visokiausiai kaunitiški kiti dalykai, nelabai geri. Mes patys pasidarėm patys aikštelę, susidėjom prie telės, atsistumėm, dar stipriai nugaras, bestumdamas tą krepšį didžiulį. Gyvenimas buvo ir meilės, ir kas nori. Darulis, reikia pripažinti, kad šiandien Darulis ypatingai sėkmingai žaidė ginamės atraš. Kaip puikiai suklaidino Marčiulionis. Marčiulionis, Jankūnas. Paklausinkit, visas tribūnas stoja ant kojų po tokių metimų. Štai taip. Norėtume matyti visuomet žaidžią Šarūną. Aukštai pašokęs, jis tiesiog per žaidėją įdeda kamuolį. Marčiulionis. Išviliojo du varžovus iš pokrepšio ir po to staigiai pro jas prasiveržė.
14 taškų Marčiulionio sąskaitoje. Marčiulionis. Linkim, kad kauniečiam dar reiks susitiks su šia komanda ir Kijeve. Ir tai dabar perėmė matėm kamuolį. Tokį efektingą metimą. Tikrai jie nebetikė, kad galima ką nors išgelbėt. Na ir Marčiulionis leidžia pasireikšti. Turui Kornišovai, tai ko gero paskutinis šių rungtynių metimas, 108-96. Trenerio, dar nusprendė leisti dar pažaisti jaunam krepšininkui. Grigas, 3-2, netgi 4-2, Marčiulionis. Tai teisingiausias sprendimas, nes po krepšių buvo daug žaidėjų. Sabonis, Marčiulionis, Komičius, gražus Marčiulionio metimas. Also the Soviets get the ball back. And here's the frosting for the USSR. They win it 82-76. The Soviets will go to the gold medal game against either Australia or Yugoslavia. The United States goes home stunned with a semi-final loss. Ir malonu pažymėti, kad štai Šarūnas Marčiulionis, kuris tapo olimpiniu čempionu. Kiti mūsų krepšininkai jau turėjo ir pasaulio ir Europos čempionų titulus nusipelnę sporto meistrai. Na, truputėlį pasidžiaugiame visi kartu su šia pergale. Džiaugiasi visi turbūt, aišku, šypsosi Aleksandras Gomelskis, Sabonis štai parodė judesį, jūs turbūt jo tą patį judesį, kuris štai džiaugiasi Komičius, Tarakanovas, netrukus pamatysime ir Marčiulionį, ir visus žaidėjus, taip ir Jugoslavai rado savį, jeigu nors jiems labai buvo sunku, priejo pasveikimą mūsiškius su šią pergalę, tad olimpiniai čempionai, Tarybų sąjungos rinktinė, tapo olimpiniais čempionais. Koksgi Šarūno Marčiulionio jausmas pirmą kartą patekus į Lietuvos rinktinę, o Lietuvos rinktinė nepaprasta, Lietuvos olimpinė rinktinė. Nu, man smagu, kad aš debiutuoju Lietuvos rinktinė, gal truputėlį, man dabar greit būtų 28, tai kaip debiutantas esu truputėlį senas, bet nieko nepadarysi, o jausmas tikrai nėra paprastas ir mes tikrai bandysim visą, kas priklauso nuo mūsų ir mes norime uždėti kažkokį tą, būtent įžiebti vėl tą krepšinio nekyvai, bet būtent vėl į mūsų lietuvišką būti vėl įmesti tą krepšinio tos šventę, ta būtent tą kažkokį tai žiežirbą, ugnelę, kad žmonės susimirštų savo tokią galbūt pilką nūdieną, kad vėl sėstų prie televizijos ekranų. Mes buvom vieningi, buvom žinojom, ko mes norim, ko mes siekiam ir aišku, tai buvo didžiulė buvo atsakomybė. Atsakomybė, tai jinai net sakom, nes mūsų praležavo per pogrupį, kada laimėdami 19 taškų prieš SNG mes pralaimėjom 7 taškais. Tai va, tai sako, paskui krapikas priminė, sako, tau, sako, abi padangas peršovė, sako, nusėdė, sako, visiškai. Aš prisimenu, kad pralaušėm, bet jeigu aš ten buvo variklis, tai žodžiu man padangas peršovė, sako, ir aš, sako, susėdavau, visi kiti niekad nebuvo, kas atsistoja, kas į tą vietą, kas pakeičia šitą ir kas gali. Taip, kad, nu. Žodžiu, jūs jautytės taip, tarsi neturėt moralinės teisės pralaimėt, negalėt? Ne, sako, čia aš, aišku, nepapasakosiu tų kadrų, sako, aš, kai ten himną mes ten gėdam, tai aš prieš tai atėjau šlapęs, aš nuėjau, jie nuėjo tenais į vieną pusę, aš nuėjau į dušą, kaip stovėjau su visais sportbačiais, su šaltą dušą, atsistojau, tikrai aš rozbyrą ir galvoju, kas būtų, jeigu būtum pralaimėję. Ne kad laimėjom, bet kas būtų, jeigu būtum pralaimėję. Nu, tai gyvenimas lysta, žemės lysta iš pakojus, nieko nevertas gyvenimas, visas tas darbas, ką mes darėm, kad tu pats darėjai, tai va, tai paskui tik tai negalvok apie tai, galvok, kad laimėjai visą kitą, davai pirmintinas ir šitą. Tai va, tai čia va, tai yra tikras dalykas, kuris va, tavo atsakomybė, sako, aš asmeniškai kokią jaučiau.
Lietuviams ant kaklo kabinami Europos čempionato sidabro medaliai. Vicečempionų veiduose nematyti didelio džiaugsmo. Veikiau liudesys ir nuoskauda dėl ką tik pasibaigusios finalo dvikovos. Tačiau žiūrovų simpatijos jų pusėje. Tarsi moralinis aukso medalis, 14 tūkstančių aistruolių tribūnose skanduojamas Lietuvos vardas. Sakėt, kad po 20 metų geriau mėgat. Jokas jokių, bet tai vis tiek kažkaip toks tam tikras matėsi tam tikrą, kaip pasakyt, galbūt tas tausiai mini užtaisas pas vyrus galvoj, kad vis tiek yra tam tikras sąskaitos, tam tikrai nepaikti dalykai, kur išsisprendė vakar. O tai po tiek metų vis dar galvojate apie tas rungtynės, atsimenat? Atsimeni, kai kurias rungtynės tikrai atsimeni. Ypač tokias svarbias mums Lietuvai, čia vis tiek čia buvo Lietuvos varžybos, ne mūsų. Tai. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Tęsime laidą. Šarūnai, visai neseniai buvote pagirtas ir priimtas į FIBA šlovės muziejų Lilyje. Turbūt tokiamis akimirkomis vėlgi kažkaip sugrįžta, tas pagalvoja apie savo karjerą, kažkai momentai iškyla ar ne, ar tai tiesiog jau priima tokio apdovanojimą ir... Ja, nu, labai didelė garbė, be abejo, aš taip būti išskirtam, aš kaip ir tam klubiniam krepšiniai neteko dalyvauti Europos, gal tik tai čempionatuose šitą Europoje. Ir kad jie taip pripažino vis tiek ir priėmė ten atrodo tokių, kur yra ir liko, yra tik tai trys gyvi yra šita, kur būtų ir FIBA pasaulyje iš Europos ir Europoje, tai yra Dalipagičius, Arvidas ir aš, tai tokia tikrai garbė yra didelė, kad gal aš ten oponavau daug ten jiems tenais, bet mokinau kaip gyventi, žinai, gal sako geriau. Žiginau, na, gal geriau, bet šiai pagirsim tave, tai jis mažiau kalbės. Turbūt dėl to, kad nusipelnėt visi krepšiniai. Nežinau. O ar neapmaudu, Šarūnai, kad ceremonijoje nebuvo Michael Jordano? Nu, ten, sako, ten tokie yra, galbūt labai geras pasakymas buvo Sterno, tais klausimais, sako, žaidėjas negali būti aukščiau krepšinio. Žinai, tokia pakankamai galinga frazė tokia ir aš ten, kai ten bebūtų išskaičiavimai ekonominiai, aš įsivaizduoju, kad tai yra, žinai, kad tai yra, tai, nu, tai yra nuostolis krepšiniai. Ar tai reiškia, kad Jordanas buvo užrėtęs nosį ne tik iškišęs liežuvį aikštėje? Aš tai spėčiau paprasčiausiai, galbūt spėčiau, kad jeigu buvo priimtas kažkas tai anksčiau Jordano, tai turbūt irgi nėra teisingai. Nu, kalbu apie, pavyzdžiui, ten 2007 metais, jeigu tu, žinai, padarai tokį sprendimą jau priimti, ir man atrodo, turbūt Robinsonas buvo priimtas dar prieš tai. Tai dabar Jordanui būti trečiam, ketvirtam, jis yra pirmas, turbūt. Nu, aš taip mastau, žinai, gal toks, kodėl kas gali paneigti, žinai. Rimas Kurtinaitis, lygindamas olimpinį auksą ir Europos bronzą iškovotą su Lietuva 1992, jis sakė, kad jam visgi auksas yra svarbesnis, yra olimpinis. Sabonis atvirkščiai sako, kad jam bronza, nes yra Lietuva ir yra širdis. O kaip jūs palygindumėt olimpinį auksą iškovotą su SRS rinktinė, Sovietų Sąjunga ir su Lietuva iškovotą pirmą kartą po nepriklausomybės atgavimo bronzą? Nu. Lyginti aš gal nelyginčiau, tai sakyčiau, kad yra ciklai, yra, tai buvo ciklas vienas, buvo tikrai ir man asmeniškai sudėtingas tas pats ciklas pasirašymo 4 metų, nuo 4 iki 8, nes aš dar net dalyvau kaip toks jaunėlis tenais, ten tam visam pasirašyme į Los Angeles olimpiadą važiuoti tenais, kur ten neišvažiavom, paskiau man ten buvo tos 13, buvo 85, 86, tai vat, ir ketvirtais, tai vat, man tosiai buvo kaip tosiai, nu, galbūt ir tam tikra įrodymas savo galimybių žaidimo, kad aš galiu žaisti, kad aš ten jau buvau sumastęs ten kabinti sportbačius tenais. Ir, tai vat, tai matė, 88 galbūt tokie vat yra kaip vat, tokie metai, kaip žaidėjo, kaip brandos. Proveržiai. Taip, proveržiai. Ir plus ta galimybė yra, kad vat, mes išsipirkom galbūt tam tikrą prasme savo tą biletą į kitą gyvenimą, į tą laisvę vadinamą ir tai va, tai čia toksai buvo vienas ciklas, o 92 metai, tai čia toksai vis laikais bus šiltas, nuostabus, toksai, kaip pasakyti, emocinis
Ir čia jisai sunku lyginti man tos dalykus, kadangi tikrai yra labai labai brangus. Šurnai, o apie tą patekimą į Sovietų Sąjungos rinktinę, vis tiek dabar galbūt praėjus tiek laikų kažkaip objektyviai galite pasižiūrėti. Na, matydavot, kaip kiti pasirengė, kas buvo treneriai, na, visi, politika buvo kažkokia. Užkulisiniai kažkokia žaidimai. Kodėl nepatekdavot, nes, na, čempionatė puikiai matydavo, kaip jūs žaidžiate. Ir iškart patekote pirmais metais ten po 20 taškų mesdavote ramiai. Tai na, kažkokias kliūtis, jautėt, pavandinės rodysiu. Tai aš vis tiek rodysiu savo pirštų, rodysiu vis tiek, kad aš kažką galbūt nebuvau pasiruošęs per daug ten galbūt ten negeresnis buvo už Valdą, ten galbūt negeresnis už Rimą, ten tos rinkties pas mus tikrai pakakdavo tenais, ten plus ten ir Valteris buvo, Rendinas ir ten tiek nuostabių žaidėjų buvo tose vienoje pozicijoje ir šitą reikėjo, kadangi aš kaip nepriklausiau, kai grupuotė nepriklausiau, kadangi aš buvau kaip ir iš Vilniaus. Mhm. Tai va, tai taip sakant, tai man per daug niekas globos nebuvo, pagalbos nebuvo, reikėjo nepasiduoti. O sakėt apie tas mintis baigti karjerą, būtent dėl rinktinės, kad nepatenkate rinktinė, na, taip, bet 86 metai, va čia, kad visi išvažiavo į pasaulio čempionatą, jau gavau aprangą jau. Mhm. Ir paskui sako, va, nevažiuoji, toks, kaip apvoktas stovi tenais, ten prie Lužnikų, nei bilieto atgal, namo, nieko, išvažiavę, ten treneriai užžiūrėti, kaip ten tu žaisi. Tada paėmė šitą, man atrodo, Jakobsoną, paėmė Andris Jakobsonas, toks, Latvijas. Tai va, čia tokia pagal brolišką liniją. Tai va, tai, bet tada toksai buvo, kaip ir tada, nu, galvoju, nu, trys iki, jau tris kas nemeluoja, dabar jau ketvirtą kartą kabintis jau, nu, tai va, tai paskiau, tai truputėlį Andrejtis paprotino mane, kad tą tušinuką vis laiką spėsi paimti rankas, aš žinai. Sako, įrodik, sako, kad tu gali, nu, tai va, tai paskiau sutapo tokios galimybės, kad, nu, vis tiek grįžo Gomelis, kas grįžo tada. Bet kažkaip gavau žaisti truputėlį daugiau to pasitikėjimo ir šitą ir užsikabinau. O vat dėl to Gomelskio kalbama, kad Seulo olimpiadą jis būtent kasdieną jums kaldavo į galvą, kad jūs galite veikti amerikiečius, jūs neprastesni. Tai daugiausia ir būdavo ankstesni mačiai, tai kažkoks tai jau ateinat į rinktynės, jausdavot rinktynės nariai pralaimėtojas. O čia reikėjo psichologiją sulaužyti ir jis dirbo psichologiškai su jumis. Nu, mums aplamai tenais ta olimpiada prasidėjo labai sunkiai, nes pasirašyme nebuvo, Arvido nebuvo didesnės dalies. Ir ten įkalbėjo, vadinkim, pasimti ten sportbačius su savim, galbūt pasportuoti tenais ten tokią formą, nes tai mat, ir jo, vis tiek, kai toks faktorius, kai žaidėjai nesusižaidė ir taip toliau, mes ten, man atrodo, tenais ir ten, man atrodo, pralaimėjom, nes ir po grupį kažką tai pralaimėjom, ten išlipom, ten per atsitiktinumą išlipom prieš Puerto Riko, tenais, jeigu aš prisimenu ten. Su Puerto Riko šiaip ir Lietuvos rinktynės ten, laik problemai būdavo. Ten buvo, tai va, tai ir pasiau, kada jau tas jau pusfinalis prieš amerikiečius ir tada dvi dienos laisvos, tai, tai ten Gomelskis kiekvieną kartą vis užeina, vis jisai. Kai mes prieš Atlantą gerai žaidėm, kai mes nebijojom ten tų tenais, žaidėm prieš Sirakūzus, prieš Diuką tenais ir prieš visus universitetus, kad čia nieko nereikia bijoti, čia taip panai visi kita, nes mes, nu kaip, tai psichologinė pusė nebuvo, nu, buvo pas mus silpna, buvo palyginus amerikiečiais. Ten, tai va, tai kažkaip išėjom. Dar ten toks įdomi detalė labai, irgi ten prieš, žinot, kaip išeini apšilinėti, yra tenais ten paksio taisyklės yra, kad tu apšyli, nu, tu užsiimis tam tikrą pusę, į kurią apšilinėjai, žinot, ten kur sėdė, ten priešinga. Tai, nu, mes tokių dalykų nežinom, mes ten mėtome tą krepšį, apšilinėjom, žinom, amerikiečiai prie ir stovi ir laukia. Žinai, ko iš jo laukia, supranti, mes, žinai, Bilas tenas, nekaip įdėmėsio, davai apšilinėjom, tai reikia. Ten 5 minutės mes apšilinėjom, jie ten prastojo 5 minutės, tipo, nu, pagal taisyklės būtų reikia eiti į kitą krepšį mums. Ką mes čia eisim į kitą krepšį, davai, eikit jūs patys tenais apšilinėjom. Taip pat, toksai jie pastovėjo, tokie pasistovėdėjo, mes tą atlaikėm tokią kaip ir psichologinę poziciją, galbūt jiems truputėlį toksai kaip ir pasirodė, kad mes tai pagal taisyklės žaidžiam, a gal. Ką gali žinoti? Čia kaip savotiškas zelandiečių haka šokis prieš rungtynes. Nu, mes nekreipim dėmesį, kad stovi laukia, jeigu laukia, tai galite. Kažkaip požiūris amerikiečių jūs po tų rungtynių pasikeitė, vis tiek buvo apdovanojimų ceremonija, kartu stovėjo šalia kažkur kažkaip, na, tai taip padėjo žiūrėti, pralaimėjo, ar neturėjo kur akių, sakykime, ir jiems tai buvo iš tikrųjų didžiulis smūgis. Nu, kad, žinot, tas kalbos barjeras senais ant to bendravimo ten per daug tikrai nebuvo, tik tie, kad
paskiau, kada jau kitais metais jau atvažiavo valstijas, tai labai daug tie patys žaidėjai buvo. Ir pas mane komandoje buvo tas Mitch Richmondas, kaip tik pat... Taip pakalbėdavo apie... Prieš, nu, kiek ten tą klubą leisdavo, tai šitą, tai... Ten ir normaliai su Robinsonu, tenais jis pakankamai toksai su saikiu. Jūs pavadino buldozerį Robinsonas iš filmų, jo. Pagarbiai. O dabar tiesiog mes turime tokią, nežinau, slaptą dėžutę, katę maišę. Ištrauksime daiktus susijusius su jūsų karjera ir jūs tada Krepintis jie, ar kaip jis? Jie nekrepintis. Kai kurie dėvimi, kai kurios galima perskatyti. Na, žodžiu, susijęs su jumis. Ir pirmas daiktas tai būtų... Garsieji marškinėlė. Tai rinktinė be jų būtų išvažiavusi į olimpiadą, būtų užtekę pinigų ar ne? Nu, nežinau, nes kaip supratau, tai buvo labai geras sprendimas, tiek ir įvaizdžio prasme, bet kiek piniginė, kiek vat, pinigų reikėjo parduoti. Papasakyti tą istoriją, kaip tas verslo modelis veikia, verslo planas. Ten tiek istorijų prirašyta, pripasakot, tai žinau, kad jeigu taip, labai paprasta yra istorija. Warriors savininko sūnus, ten Mike'as Fitzgeraldas, jisai ta vadinas tas Deadhead. Deadhead tai yra vat, tas, kur paskui tą Grateful Dead grupę važinėja tenais, ten su tais Volkswagenukais, tenais palapinėse, žodžiu, jisai tai vat. Ir važiuojant, kaip tik ten žinojo, kad tas olimpiada, pasirašymas visą kitą, jisai paėmė tenais ir kažkaip užsakė, vat, kaip dovaną užsakė, vat, kadangi ten toksai Martin Leffer kūrė tą artworką, vadinkim, kūrė, tai jis sumėtė tas kelias raidės vat, ir šitai padovanojo tos marškinukus. Taip, paskiau gavosi taip, kad aš juos vežiau juos tašėse vežiau, ten tokios kelnės, tokie buvo pantalonai, ten tokie ilgi, kur paskui mes nešiojom, ten trumpos aprangytės ir tas vežiau. Net toksai neįmanomai suvokiamas faktas, kad važiuodamas į Revuosą sustabdė mane su motociklu policininkas. Ir aš sakiau, aš važiuoju į Lietuvą, jam davo marškinėlius, jis mane paleido. Amerikoje jis mane paleido su šitas marškinėlius. Nu, čia neįmanoma. Čia 92 metai. Tai, va, tai čia bet yra faktas, kaip mane matot. Tai va. Ir paskiau po to, nu, kaip prasidėjo tas toksai vajus, tas, ten buvo dar, man atrodo, Property of Lithuania Basketball, nu, tu prasidėjo, čia tas sekantis. Tai va, ir gavusi tai, kad Adidas vėlavo su apranga vėlavo, ir tada aš atvežiu į Klaipėdos stovyklą tas marškinukus ir visiems patiko tokia drąsa patiko. Tai va, ir paskui visi gavosi, kad dar viskui netvažiavo vėliau apranga ir kad olimpiadoje jie prilipo. O mes tokius gavom, žinot, kaip aš vadinu, tokius space suits, tokie buvo tokie pas mus užsakyti, tie buvo kostimai ten, kažkas iš Japonijos tenais, ten man atrodo, ten užsakyti ilgom rankojom tokie kaip žymos olimpiadai. Ir nu, 34 laipsnių, niekas su jais nori vaikščioti, tai geriau tokiems būti įžūlyjams su tokia apranga. Nu, tai va, taip ir gavosi. Šie marškinėliai išlieka populiarūs iki šių dienų, net ir prabėgus 23 metams. Koks jausmas matyti tam pačiam Lilyje, Rygoje, Lietuvos fanus vilkinčius šios marškinėlius, Šarūnai? Smagu, šildo, tikrai malonu, kad žmonės prisimena ir kad kažkiek esi prisidėjęs, kad bent atvežė tos marškinėlius tašį į šitą šalį. Ar gali būti, kad šie marškinėliai yra viena iš priežasčių, kodėl su jumis vieninteliais iš visų dalyvių 1992 metų olimpiadoje susitiko nusifotografuoti ir JAV svajonių komandą? Nu, aš tą girdėjau, aš nežinau, kad su kitais nesifotografavo jie. Ne, jau vieninteliai. Nu, tą nuotrauką turim, tą jo. Vis tiek kažkaip truputį pažįstam ir Mulinas, ir ten kiti vyrai. Ten. Ar gal dėl to, kad Karnišovas nuo stalelio fotografavo, tai dėl to tik daugiau, kad tada kartu mūsų fotografavo. Vienas kreus Artūro. Berods, tai yra vienintelis kartas, kai su tokiais marškinėliais, sakykime, neoficialiais buvo lipama atsimt medalių. Aš nesu matęs, kad komanda su... Tokio naglumo, ne. Ne, tikrai ne. Nu, tai parodė, kad tas paskui šūkis, kur atsirado drąsi šalis, pasirodo jau tais metais. Buvo tik neužrašytas. Gaila Sabonis, nelipom pakilos atsimt medalių. Sabonis jau papasakojo istoriją, kodėl. Tai yra smagus karjeros prisiminimai, o Šarūnai, kokie būtų galbūt skaudžiausi, juodžiausi, jau kalbėjom apie tą, kai
ketinote, sakykime, galbūt baigti karjerą, bet jūs perkalbėjo. Kokie dar buvo? Baigėte apskritai krepšininkų? Buvo trauma NBA lygoje, ten pusantrų metų berods. Ja, traumos lygštas dalykas yra. Yra tas atsistatymas, tas noras įrodyti, noras atsistatyti. Aišku, draugų netektis yra irgi. Ypač nelaikų, kada išeina, kada tai draugai komandos yra skaudu, yra, tokios mažos neteisybės visokiausios irgi, kurios vieną pusę grūdina, kitą pusę tokia lieka tam tikros drumzlės, tai va, tai tas balansas visą gyvenimą turi būti. Be jo, žinai, niekas tikrai rožių plotų kelio niekas nesitikė gyvenime, ypač šiandieniniam, ypač jeigu lipi į viršų ir vietos vis mažiau viršui. Buvote vienas pirmasis iš Sovietų Sąjungos išvykęs į NBA ir šiuolaikiniam žmogui turbūt net sunku įsivaizduoti, kaip buvo sunku gauti leidimą išvykti, negalėjai šiaip sėsti ir išvažiuoti. Aš siūlau prisiminti Šarūno Marčiulionio metus praleistus NBA lygoje ir kaip jums sekėsi tenai. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. The Golden State Warriors of the National Basketball Association today signed Šarūnas Marčiulionis of the Soviet Union to a 3-year contract. Marčiulionis, the leading scorer for his Olympic gold medal winning team, is the first Soviet to sign with the NBA. Atvažiavai jau išskristi iš Maskvos, išskristi jau šitą į New Yorką ir 11 valandą bilietų nėra. Atvažiavo bilietai, tada jau gali galvoti, kad tada reikia davėti iki oro uosto. Irgi dar kelionė yra iš ryto. Dar kažkas gali atsitikti. Tai, kad tik lėktuvę atsisėdau, tada jau pajutau, kad jau taip jau kelionė prasidėjo į kitą gyvenimą. Šarūnas Marčiulionis. What a pro he was overseas. Marčiulionis driving and scoring. Marčiulionis big head is dead. That's Marčiulionis' game. Take it to the hole. Marčiulionis, what a play to the hoop. To Marčiulionis. This guy just playing unbelievable basketball. Anything this team needs, he's been able to do. Warriors take it away. Marčiulionis a great lead pass to Teagle. Oh, that was a tremendous pass. Extremely talented. He has pretty much the total package on the offensive end of the floor. Here comes Jelly. Swings it down to Marčiulionis. Good night. Marčiulionis digging. Oh, behind the back. What a move. Them off their feet. That was an amazing move by Marčiulionis. Nice ball fake by Marčiulionis. Oh, did that fake everybody? Marčiulionis is open three-point line. He got it. Marčiulionis is shooting 50% of his three-pointers this season, and he can one there. Here's Marčiulionis again. Oh, he found the seam some way. Under control, wasn't he? They got the number. I took from NBA, from learning things, not just on a basketball court. I took things to back home, and we started league, we started academy, we started develop basketball, and I'm proud that Lithuania is among top 5 countries in the world in basketball, and I'm just I guess proud to be Lithuanian and proud to be among you guys in the Hall of Fame. So thank you very much. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Šarūnai, NBA šlovės muziejus ir FIBA šlovės muziejus. Kur jaučiatės, kur jūsų paties nuopelnai yra didesni ir kuris malonesnis apdovanojimas, žinoma, būdų malonus. Tačiau. Nu, čia neįsmito muziejus, ten galbūt ne NBA, bet jis yra neįsmito muziejus, nes NBA tik tai viena iš padalinys yra nedidelės. Ten, aš taip, tokiai pasakyti, čia yra toks jau, nuo 59 metų, 7 tik tai renka europiečius ten įsileidžia, tai jis toks tikrai yra jau toks jau ta šlovė, tai skirtinė, tai aš be abejo, kad
kad ten Neismintas muziejus yra jis aukščiausia, kas galima pasiekti, imkim, žvaigždės ribų. Tai va, tai. Kartu su jumis tais pačiais metais buvo Mitčas Ričmondas, Alonzo Morningas ir Deividas Sternas įtraukti į muziejų. Ar tai jums kažką reiškia, kad būtent jie, ar kokie santykiai su jais susiję? Didelė garbė be abejo būti šalia Sterno, jisai papuolė iš karto kaip kontributorius, kadangi tokia lyga sukūręs nuo išvystęs tiksliau, jisai dirba anksčiau ir šitą advokatų dirba 82-3 metais, paskiau, bet būtent ta visa vertės sukelimas, visas tie visi dalykai, taisyklės, tai čia reikia, tikrai reikia išsireikalavimas būtent tam tikrų dalykų yra labai svarbus. Tai ir su Mičiu, mes kartu žaidėm vienoj komandų ir prieš žaidėm vienas prieš kitą ir paskiau sakramente žaidėm, taip kad nu, tikrai to eiliai stovės, sakau, tik paskiau tokia pagavau tokią varlę burnoj, kad tikrai toksai užėmė toksai pasididžiavimo graudulys toksai užėmė, kad aš esu tenais atstovė ant tos scenos. Ar tiesa, kad jūsų kalba toje scenoje turėjo būti ilgesnė, kažkoks lapelis iškrito, ar... Ai, ne, kad aš... Ne, kad ten kaip tik tenais Sternas iškeikė visus, jis tenais už tas kalbas 42 minutės. Ten, kaip kalbėjo, ten prieš tai mes gavom instrukciją, kad turi tilpti į 6 minutės. Ir, nu, tai va, tai aš savo tas 5-6 ten tilpau. Ir viskas, o ten visos tas gyvenimo istorijos, aš galbūt tą pradžią pasakiau, kad aš niekam neįdomu, mano pirmi 25 metai. Tai žinai, čia pasakau, kur aš gimiau tenais ir kad ten, kas man mokino, kas už rankos vedė, nevedė, tai ten. Tai va, tai. Į NBA lygą buvote pašauktas 1987 metų birželio 22 dieną 127 šaukimu. Kada pats sužinojate apie tai, kad esate pašauktas ir kokia buvo jūsų reakcija, nes tais laikais turbūt naujienos sklisdavo ne taip greitai, kaip kad dabar? Nu, aš tą dalyką girdėjau, bet aš tai esu buvau per senas būtent tam draftui. Jis yra nelegalus draftas yra, nes tu gali draftuoti tik tai iki 24 metų. Tai, va, tai čia, man atrodo, tas aš birželio 22, tai tik prikeičia prie 10 dienų, aš prie 9 dienas aš buvau. Tai, va, tai gal tas ir padėjo, kad aš galėjau rinktis. Imkim rinktis tą komandą, nu, kaip pasilai, būdamas laisvą agentų, turi daugiau galimybių, nes kai būdavo 6 raundai, tai ten tas minimumas, ten tie skaičiai tokie yra simboliniai, tenais yra, imkim, tai, va, tai čia tas dalykas, jisai kaip ir yra išėjęs, bet jisai nėra oficialus. Kontraktas su Warriors klubu pasirašyti beveik lygiai po 2 metų, birželio 23 dieną, 89 metų, prieš pusfinalį Europos čempionato, Zagrebe, JAF ambasadoje, jeigu nemeluoja istorija, ir kontraktas buvo 3 metų trukmės ir 3,8 milijonų vertės. Kiek procentų nuo jo atsirežė sovietų valdžia statyba galbūt, kiek pačiam liko? Procentaliai ten... Ten kaip, tenais yra... Taip, pirmiausia, tai yra mokesčiai, jeigu žinot, tai yra atėti. Bet man atrodo, mokesčių pirmais metais nebuvo taikyta, kadangi aš nebuvau... šalia ilgiau negu 160 dienų. Tai va, tai čia tas. Bet tą dalį atsireikė agentas ir už ten visus tos laisvės, visus tos kitus dalykus, ten turbūt ir kitiems kliuvo aplinkui. Tai va, to Lietuvos pusė, tai aš važiausiai pasakiau, aš neleisiu, kad iš manęs kažkas kažką atimtų, aš geriau duosiu, negu kad iš manęs pasims kažkas. Tai aš va, tas pažadas dėl mokyklos, dėl to, ko mums trūko ir kad tas sąlygas gerinti, tai matos, kaip ir moralus prisidėjimas prie to. Tenais, ir ten 100 000 padėtos statybos komandai, na, aš išlaikiau tenais, man atrodo, karpį tenais, ten dar pirkau tenais, ten dar ten tą komandą išlaikiau statybą, 1,5 metų tenais, tas algas mokėjo, bet ten tokia, nu, kaip simbolika. Esmė tokia, tai va, tai. Bet mūsų tas supratimas, tai Volga buvo viršūnė ir viskas. Ir ten tie skaičiai, ten kiti aplinkui džiaugiasi tuos skaičius, aš suprantu viskas. Ten mus viršėjo mūsų supratimą. Nes Sabonis vėliau išvykdamas į NBA irgi derėjosi ir jam pavyko iš 40-60% iš jo pusės persverti 60-40. Tai jums irgi turbūt teko kažkiek... Tai Šarūnas sakė, kad na, Rusų metu teko. Jie valdė tas pirmų metų pinigus tenais, ten tas
Ten toks ir Kadi Gaidamach buvo tenais, ten paskui Markas Flešeris, tenai IMG, ten tokių, kur šitą pasišildyti, ten bus teko. Ten. Yeah. Mm-hmm. Koks buvo jausmas, kai Lietuvoje, berods, nežinau, mėnesinis atlyginimas, dabar sunku surasti, bet ten 100 rublių keli buvo. O pasirašėt su NBA ir iš karto ten per mėnesį turbūt 100 000 su viršum, bent jau ant popieriaus, milijoninis kontraktas. Koks tas skirtumas, ar kaip sakot, nepajautėte jūs ten tų skaičių? Ne, tas skirpimas mūsų toks, nu kaip pasakyti, visą laiką tai yra vasaros darbas, tai yra sezoninis darbas, tu žinai, kad čia buvo visa esmė, turbūt, kaip pasakyti, neužkelti tos kartelės, kad tu gali taip gyventi, ne pagal savo galimybės. Vis tiek yra, mes esame išlipę iš tų dviejų kaboriukų komunalikės, kaip sakant, ir tas supratimas mūsų toksai, tu tikrai tenais negrįvai pirkti tenais ten žiedų mašinų, kailinių tenais, ten namų ir taip toliau, kadangi ir tai tie pinigai nėra kažkai tai ypatingi tenais. Reikia galvoti apie, o plius, kai ten tas statėsi tą mokyklą viešbutis, tai viskas tenais. Aš pramiegojau, kai užpylė tenais Lafayette, užpylė man namą, užpylė, buvau išvažiavęs tenais, kur domovau. Ten tokie žaliai išaugusi buvo ant kilimų tenais, ten po kokius 10 cemų, ten kol žmonės susigaudė. Tai aš taip ir pragulėjau iki paskutinių metų ant matraso. Aš nepirkau jokių, aš nuomavau ten būtą, nes aš pinigų neturėjau. Viskas buvo čia viskas buvo sukišta. Kita NBA legenda Charles Barkley yra tokia taip pasisakęs, vidutinė NBA žaidėjo alga šiais laikais yra apie 6 milijonus JAV dolerių. Tie gauna ir dar nieko nepasiekia, bei neįrodė žaidėjai. Visi žinome, kokį kontraktą šį tarp sezonai pasirašė, kokį didelį pasirašė Jonas Valančiūnas. Jūsų manimo, ar šiais laikais nėra žaidėjų atlyginimų išpūsti, ar jie gauna adekvačiai, kiek yra verti? Kaip... Yra tiesiog rinkti, ar nenustato, kaip sakyt, kainas. Ar jums pačiam neapmaudu, kad jūs laikais... O ne, aš visimų pinigų neskaičiuoju, tikrai man čia tas... Suprantat, kaip tokia pusė, tokia filosofijos tokios yra, bet yra šita... Iš NBA, iš klubo pusės, iš vadovybės pusės. Aš kartais taip irgi sako gerai, sako, kad yra mokytojas, tada inžinierius, vadybininkas, eina žiūrėti šitą tą vat, žvaigždę, imkim į varžybas. Tai moka tenais ten 120 ten dolerių, moka 160, tie, kur sėdi pirmoje eilėje, moka po 4-5 000 už varžybas. Sako, bet sako, ar eitų, sako, į tą žvaigždį žiūrėtų, jeigu ta žvaigždė gautų 200 000 dolerių. tai jie turi būti kažkom būti pateptis auksiniai, kad jos eitų žiūrėti, dėl ko jis tenais, ten tas kainuoja 15-20 milijonų, dėl to, kad jisai kažką daro tokio, ko tu negali daryti, būdamas ant suolo. Tai gal tos tokios dalis, tokios filosofijos yra jinai įdomi, yra, kad tas tokia... Nu, siekėmybė, tas neįmanomas, va, tas žmogus, tas visas ten jo va, tas stebuklingumas ir duoda tą prieitinę vertę ir klubui, ir kad tas įvaizdžiui ir žmonėms, kad jis yra nepasiekiamas jiems. Bet sakykime, kai jūs važiavote į NBA, jumgi nebuvo svarbu iš esmės, kokiame klube žaisite, koks atlyginimas, ne tai buvo. Ne, nu, aš norėjau žaisti. Būtent. Aš nenorėjau būti bloga priekė, nenorėjau būti tas nes tai psichologiškai būtų baisiau negu baisu. Jeigu tu nuvažiuoji ir, pavyzdžiui, tu vat, jauti pats esi 11-12 žaidėjas ir tu netinki. Tai kankinė, ant suolo sėdėti, kankintis, nesvarbu, kad ten tas kokios pinigas, dar kažkas, tai vat, pavyzdžiui, aš... Pavyzdžiui, jis įkevičius NBA Macijauskas, kažkas panašaus, taip jautis? Jie, kaip pasakyti, jie buvo jau įrodę, įsirodę žaidėjai, jie galbūt darė sprendimus, ten Darvidas tenais, ten turėjo nuostabų sprendimą žaisti su Steve Nešu, pavyzdžiui, tenais, ten būtų maitinęs visą gyvenimą, ten tais... kamuoliais, tais, imkim, ten šuviniais, taip toliau, ten Šarūnas vis tiek, jisai irgi papuolė kitas sąlygas, galbūt, kaip tu papuolė, jau vyresnis, jau iš tavęs, nu, tu mažesnė tavo, kaip ta, galbūt, lūkesčiai iš tavęs ir taip toliau, bet sako, bet tai tikrai nesinorėjosi būti, kaip tas išvažiavo Latvijas, tenais, ir pasirašė tą stotę su Golden State, nurengė, ir paskui dingo viskas, paskui mašinos, moteris ir viskas. Čia baisiausia. Ar tiesa, Šarūnai, kad pirmais mėnesiais, galbūt net metais Amerikoje ne tik teko prie su kultūriniu šoku susidurti, tačiau ir su teisėjavimu nukreiptų prieš jų manimų Rusijos žaidėją?
nes yra tekę skaityti citatą, kad neretai jums yra tekę įsibauduoti ir galbūt dėl to, kad jūs teisėjai laikė rusu. Ar tai tiesa? Nežinome, kad šaltojo karo metai, kokie būdavo santykiai tarp dviejų gigančių valstybių. Kažkokio tokio, ten kaip, buvo tokia nuostata, nu kaip, buvo tokios kelios pusės, buvo viena pusė, buvo, kad mes atvažiavom, pirmų traukinių atvažiavom ten Divacas, Volkovas, Paspalis ir šita, ir Tražanas apžaldės į Petrovičius. Tai vat, ir tam tikra nuostata, vat, mano, sakau, tas, kuris, aš nesakyčiau, jeigu nežinočiau, vat, tas mano prietelis ten video toks kaip ir Scott Pruno, jisai sėdėjo priekį ir šitą girdžiu už pakalį kalbą tas jau virteisėjų tas vadas ir sako, ne, sako, europiečiai, sako, neturi žaisti krepšinio pas mus, žinai, nu taip, toks tokia kaip nuostata, toks statementas, sako, neturėtų žaisti, žinai, krepšinio, nu, tipo, nu kaip, gal potekstai, kad atima vietas iš tų vietinių atimam vietas. Vis tiek yra, tai yra 4 metai universitete, kažkas prasimoko. Mes atvažiuojam ati čia, iš karto norim žaisti, norim kažką rodyti ir toliau. Taip, kad tie metai pirmieji du buvo, jie buvo sudėtingi. Man ir kita prasme buvo, kad aš atvažiavau kaip, žinai, aš atvažiavau traumuotas su nugara ir man ten reikėjo ten labai daug, ten kryžiaus kelių praeiti. Jums yra tekę žaisti prieš vieną geriausią turbūt visų laikų krepšininką Michaelą Jordaną ir ne vieną kartą, ir štai pacituosiu Chriso Mullino pasisakymą. Niekas nenorėdavo prieš jį, turimas omeny, jūs gintis. Nestabdydami jį dažnai nukentėdavo. Pamenu, žaidėme su Chicago's Bulls klubu ir kažkas metė baudas, o Pippenas su Jordanu tuo metu diskutavo, kuris iš jų dengs Šarūną. Michaelas iš kart pareiškė, ne, aš to tikrai nedarysiu. Ar yra tekę jums tai girdėti, ar tikrai Jordanas prieš jūs nemėgdavo gintis? Ar Mullinas turi gerą fantaziją? Taip. Ne, galbūt toks, kaip aš, galbūt toksai toks pasiskirstymas tarp žaidėjų, jisai normaliai, aš tą dengsiu. Gal pas jį ten per daug baudų buvo, gal ten paskiau jam paprasčiausiai jam tas judėti tenais ten yra, nu, sunkiau, ar tenais norisi daugiau jėgų pataupyti, vis tiek. Kai aš turiu gauntas minutės, aš jas maksimaliai noriu išnaudoti. Visom prasmėjom, kad visa energetika, jinai ir polybinė, gynybinė turi būti, jeigu aš gaunu kamulį, be abejo, ir dengdamas tą patį. Ten to savo, apginti tą savo laiką, tas aš noriu, tai aišku, kai ta energija ne visiems patinka, galbūt. Kad Šarūnas ne tik žaidė NBA, bet ir turėjo laiko dar parašyti, perduoti žinių, turime štai tokį krepšinio pasaulis žurnalo numerį, wow. kur Šarūnas pats rašė, kaip ten sekas. Be ne po pirmo sezono NBA. Aš pats prisimenu vaikas, kai skaitydavo, nu, tai buvo visai kita planeta, tau buvo įdomu, ir kai dar tu skaitai, kai krepšininkas rašo, va. Pacituot galiu, sunki pradžia. Šarūnas rašo. Pradėsiu nuo to, kad čia tikrai nėra lengva, gal kažkas galvoja, kad mes gulime ant pinigų maišo ir nieko neveikiam. O tikrai nėra lengva, ypač sunku pirmus mėnesius, kol nemoki kalbos, reikia išmokti apie 30 derinių įsisavinti visiškai naują žaidimo braižą ir stilių. Išugdyti greičio ištvermę, kurią aš neišsiskirdavau iš kitų. Na ir tikrai labai daug įdomių istorijų. Šarūnai, tai vis tiek to rašymą netidėjot, kaip sakė. Mėginote plunksną. Greitai sako, na, dar spėsiu, parašyti spėsiu, bet va kažkur išlenda čia, toliau laikraščiuose, iš berods yra iš Atėnų. Po 87 metų Europos čempionato į laikraštį vieną. Ar labai prašydavo ir nu, pažadėdavo tai ir negalėdavo. Ar pačiam smagu buvo pamėginti nu, tą matą? Ne, nu, rašyti, kaip rašyti, nėra tas dalykas, jis nesvetimas, bet tik tai, kad kažkaip norisi taip kitaip rašyti, galbūt apjungti tas ne tik tai faktinė žurnalistika, bet taip pat tam tikrą pojūtį, tam tikrą, yra daug visokiausių niuansėlių yra, kur galbūt tas ir dabar ir įdomiau, negu kad išdėstyti tenais, ten kažkokią statistiką tenais, ten bairį ir visa kita. Taip kad tas, gal kažkada dar atsiras to, paimkim to laiko ir pasidalinti galima bus. Kaip tik galima užduoti Liudo skaitytojo klausimą. Sveiki, Šarūnai, kai buvo vaikas kažkada sporto rūmų tarnybinėje laiptinėje, pasirašyti ant nuotraukos, kurią saugo iki šiol. Tai jam buvo viena įsimintiniausių vaikystės dienų. Ir norėčiau beveik po 30 metų nusifotografuoti su jumis. Ar būtų tokia galimybė? Be abejo. Atvažiuokite gynėjai 16, jeigu spėsite, per 20 minučių pusvalandį tikrai galės nusifotografuoti. Arba kažkur kitur tiesiog renginyje. Turbūt neatsisakot, jeigu žmonės praeina, nusipadarbūt.
Šarūnai, populiaru Lietuvoje ganėtinai apie legendas, krepšinio, leisti filmus, knygas rašyti, apie jūs kažkaip, bent jau konkrečiai jūs, kol kas nėra nei knygos, nei filmų. Ar jūs pats nenorite, ar kodėl taip yra toks trūkumas? Gal pats galėtumėte sėsti apie save, tokį biografiją surašyti? Taip, kažką, vat, kaip sakot, kitaip. Niekas neperkurtų, neperrašytų. Jo, tai sakot, ta pusė kažkaip nesinori, nes kaip, bus nesakau, kad už manipuliaciją tai kažkas rašo vis tiek. Jisai, dalis turi būti tavęs dalis, arba tada su to žmogum reikia labai ilgai praleisti laiko, nes dabar toje komercija, toks širšio potrebas, kuris eina, tai aš manau, kad niekam visi ne, kaip pasakyti, jau perrašyti labai sunku kažką, tai jau turi būti parašyta tas faktinis dalykas, kuris sako, būtų surištas su tam mąstysina, galvosina, vis tiek mes jau turėjom tą sovietinį mąstymą, sovietinę tą mokyklą, mes kitaip suprantam reiškinius, kitaip suprantam gyvenimą, kitaip suprantam šis šiandienės pamokos, tam pačiam jaunimui yra, jos galbūt sakys, o seniai tenais ten nori kažko, tai tenais ten nesupranta, kad gyvenimas nubėgęs, mes esam tenais, bet vertybės jos nesikeičia. Tai tiek, kad jų pateikimas tų pačių vertybių yra labai skirtingas. Kiekvienas galbūt kartais galvoja apie pagal savo supuvimą laipsnį, kitas galvoja kitaip, galbūt su kažkaip pavydu. Nieko pavydėti nereikia, reikia tik tai gerbti kitų žmonių padarytą darbą, reikia paprasčiausiai mokėti mums gerbti praeitį, gerbti vyresnių žmonės gerbti. Ir mokytis iš kitų šalių, kurios ypač iš senesnių šalių kultūrų tą daryti. Mes esame nauja šalis, nauja tauta, kūrėm naujas tradicijas, bet nepamirškim, neimkim viską, kas yra skaitmuo, kibernetika, komunikacija. Tad imkim praeitį, mokinkimės gerų teisingų dalykų. Ir tada nebus milijono, nepabėgs iš mūsų. Nepabėgs milijonas ir kaip pusė milijono šis marškinukais, žiūrėt, atvežiavusių iš Londono, iš Čikagos, tai tikrai skauda širdį, kad tie žmonės palikę šitą šalį dėl kažko tai išvažiuoja. Tai ar yra tikimybė, kad vieną dieną iš vis taip knyga? Ir jūs pats rašysite, nesikviesiu. Stengsiu pats rašyti. Šaunu, lauksime. Šaunu, jeigu per ilgai, kaip sakyt, galvosite rašyti, paskui dar sunkiau suprasta knygą kartą, nes kaip dar daugiau laiko praeisti. Arba ir dalykų pasimirš kažkurių. Tai tikrai gal laukti greičiau. Ir mes dar paskaitytum. Siūlyčiau dabar trumpai šitos rašymus atėti į šoną ir sugrįžti prie krepšinio, bei pasižiūrėti vieną iš triukų krepšinio naudojimų, kurį į NBA atvežė Šarūnas Marčiulionis ir jis dabar puikiai naudojama šis triukas. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. The long lateral. The two-step. Or best known as the Euro-step. The Euro-step and the scoop. Euro-step here. Euro-two-step. There's that crazy Euro-step again. Šarūnas Marčiulionis is credited with bringing it all away from Europe and into the NBA. Marcelonis' move has been replicated by many, but perfected by only a few. The Euro step. Some people say, I'm the best. Dwayne Wade with a Euro step crossover and the score. Some people say Manu Ginobili is the best. Money! Magnificent! Nice little Ginobili European step. I think we both are pretty good at it. I think we both do it a little different. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Šarūnai, NBA ekspertai, vis tiek kažkaip jums šitą Euro stepą suteikė, nors jūs tarsi... Autorystę. Prirašė. Taip, prirašė, bet jūs tarsi, na tai buvo natūrali jūsų žaidimo dalis ir negalvojate, kokį stepą darau, kaip sakyti, pavadinimo nebuvo šitam žingsniui, judesi. Tas iš šona pristabdai kažkaip tai, kad žmogų nesibūštų. Sakau, dabar turbūt iš tikrųjų labiau svarbu tie pavadinimai, kažkokie tai pavadin, parduot. Bet vis tiek tais laikais, reiškia, buvo naujovė, niekas taip daugiau nedarydavo, todėl įdomu, čia reiškia. Gediminai tais laikais irgi žaidė 2-2, dabar tik jį vadina pick and roll dažniausiai, ne 2-2, ir atrodo, kad skirtingi dalykai, bet yra tie patys. Stebekai, papautai, visokiausiai, kitokie ten. Šiais laikais, kai kurios garsios NBA žvaigždės augina vešlias barzdas, kai ir lietuviai neišimti,
Rytas, o jūs, Šarūnai, nežinau ar visą karjerą, tačiau bent jau tam tikru metu turėjote ūsus gana stilingus ir madingus. Kaip? Čia Kauno štampas buvo čia. Kauno štampas, bet NBA irgi... Reikėjo turėti kažkaip tai tenais, nu, kažkaip visi buvo su ūsais sąjungo. Ūsai yra dinės trukės? Aš nežinau. Ne visi pirkdavo dinės trukės. Jūs pats auginate 13-metį sūnų Augustą, kuris lanko krepšinį. Kokios jo perspektyvos, ar galime į vieną dieną išvysti Lietuvos rinktinėje kartu su jau į ją patekusi Domantu Saboniu ir vėl išvysti legendinį duetą? O, iš šitai primastė tokių. Aš manau, kad jisai, jeigu jisai ūktels ir šitą ir dirbs, nes kol kas jam jisai pas aikštelės neieško, kad būtų kur laisva aikštelė, kur krepšys, kad pamėtyti, reikia truputėlį, sakant, stumdelti reikia link krepšio, tai va, norisi, kad tas papildomas darbas, tada jis supras, kad yra galimybė, o šiai dienai, sako, priklauso nuo jo fizinių savybių, krepšinį kažkiek supranta. Mhm. O kaip toliau bus, tai priklauso nuo jo, viskas yra rankose. Ar tas pačias savybės kaip ir jūs, kovingumą, ten kibės rankas, matote jame? Ar... Ne, galis tą kamulį geriau jaučia, tą žaidimą, gal kažkiek tai tas driblingas yra žemesnis, geresnis negu pas manęs, aš nesu tikras žaidėjas. Tai kažkokius privalumus jis turi. Šiandien labai nustebau, kai tarp prieš laidą šnekėjomės ir paminėjote, kad na, išvykęs į NBA pamatėt, na, kad yra daug gynybai skiriama dėmesio. Žymiai daugiau, sakykime, nei statybos komandų. Tarsi, kultūrinis šokas mes suprantam, bet žaidimas, na, atrodo vis tiek panašiai, gal sąlygų trūksta, sakykime, ledukų mažiau pas mus persirinko kambarį, arba iš vis jų nėra. Statistinių lapų. Taip, statistinių lapų ir tai turiu, bet vat, pat žaidimas keista, kad toks buvo tarsi labai kokybinis šuolis, kurio dabar galbūt nėra to. Žaidimas tenais yra nuo gynybos. Nuo gynybos yra ta, ką mes dabar akcentuojam, kad yra gynyba, tai yra pagalba, tai yra rotacija, tai yra tie visi dalykai, viens prieš vieną apsiginti, tavo rodiklis yra, kaip tu moki viens prieš vieną atstumas, kojų pėdų greitis ir taip toliau. Tai, o pas mus vis tiek buvom orientuoti į tą, kas įmes, vis tiek ploja, kas įmeta, tiesiogiai niekas apsigina. Nu, tai va, visas buvo orientuota į metimą, tai subalansuoti yra sunku, ypač kai tau 24 metai, 25 metai, tą kojų darbą kitai priversti matyti ir vis tiek tai yra tik judesiai, dinamika, jau kaulai yra susidėlioja. Tai jeigu tu pristatymų žingsnių gali dabar, žinai, į vieną pusę greitai judėti, tai į kitą pusę tau reikia susigalvoti, tikrai kitaip judi į kitą pusę. Daug dalykų yra, kur tu... Gerai, tai tavo hipofizė viskas yra. O malonumą gynybą jausdavote, ar ne? Ar tai visgi juodas darbas ir mažai žmonių, kurie jaučia, sakykime, malonumą tą gynybą? Tai tavo vienas iš tų laidininkų, tavo sėkmės buvimas aikštelėje, tai yra tavo juodas darbas, tavo atidirbimas, tavo pagalba, o kai kamuolį gali perimti, apgudrauti, gali kažką išmušti tenais, taip toliau, tai tikrai yra duoda energijos ir tau, ir tavo komandos draugams. Šarūnai, žinome, kad nesate geras orakulas, tačiau jeigu paklaustumėme jūsų nuomonės, kaip jūs galvojate, kas paliks gilesnį pėdsaką NBA lygoje? Donatas Motiejūnas ar Jonas Valančiūnas? Kas turi geresnės perspektyvas? Arsenalą patinkamėsnį. Aš sakysiu, aš tikrai nustebau dėl Donato, kaip jisai tikrai įsipaišė į tą tokį žaidimą, nes jisai prieš porą sezonų tikrai aš kažkaip tai pergyvenau, kad jisai, nu, tos vietos nėra jam. Nu, nėra vietos, nei tas, nei tas. Nei ten centriukas, nei ten, vat. Bet su ta, vat, paskui tą Hardino barzdą lakstydamas, jisai tikrai rado vietą tenais ir kur. Tai jam surasta vieta buvo, vat tokia būtent vieta, kuriam, ką, jis aišku turi labai kaip, pagal tokį ūgį labai gerai bėga. Labai gerai bėga abi pusės, turi tą tokią kaip ir žaidybinę ištvermę, turi ir visą kitą. Taip, kad jis savo vietą kaip jau surado, bet tik tai reikia jam įstatyti su tą nugarytę. Ir, tai va. Jonas kažkaip, man atrodo, kad jisai
kaip ir tas toks trūkumas tų tokių judesių, tokių vat, fundamentalių judesių. Jisai kažkaip truputėlį savo tą pamiršo metimuką 3-4 metrų, jisai turėjo gali mesti. Jis daugiau per anksti pasidarė sunkių penktų numerių, per anksti pasidarė. Visos vatos, vat, ten ir ta pati verpsti anksčiau pasibuvo ir ta, va, tai reikia tą visą tokį bagažėlį, reikia susigražinti jam, kad jisai būtų kuo įvairesnis būtų polime, nes jeigu tu nebūsi įvairus, paprasčiausiai tai tavęs, negausi to bonusu, kad tave ateis dvigubinti, tada tu galėsi būti naudingas komandai tom, kad tu tą kamuoliuką atiduosi kitiems laisvesniems draugams ir jo. Visi kalba, kad jeigu Sabonis būtų NBA lygą atvykęs jaunesnis ir sveikesnis, bet tų traumų, tai būtų ten, wow, super mega žvaigždė. Tačiau žinome, kad ir jūs NBA nuvykote turbūt ne pats sveikiausias, su keliu jau buvo problemų. Ir ar būtų kitoks Marčiulionis ir NBA lygoje, jeigu būtų savo prime atvykęs, kaip sakoma? Aš neturėjau problemų su keliu, aš turėjau bėdą. Sakant, tokia, slėpiau tą bėdą nugarą, aš turėjau, buvau ten, teisinais laikais, ten ir statybą, kada žaidėm, ten tokiam Harlemo buvo toks turnyras, ten buvo prie Amsterdamo ir ten taip gavosi, kad aš tikrai ten pašokdavau ir pakankamai neblogai ir kada šokau dėti, man kojas numušė, iš paskut bėgė žaidėjas ir aš taip nukritau grinai kaip. Nebuvo ten tais laikais ten jokių tenais magnetinių rezonansų, nebuvo ten to ano, ten tai girskis kelkis greičiau čia nevaidink, davai einam žaisti, nes, kaip sako, jaknas atsikratė. Ir paskui gavosi, kad aš nuvažiavau ir ta koja vilkosi, pas mane dubens kaulai buvo visiškai išmušti. Tai va, ir tas man, kaip pasakyti, dvigubas dalykas buvo, aš vieną koją lanko nepasiekdavau. Viena koja, aš negaliu pasiekti lanko, ta man ta koja vildavosi. Tai aš visą turėjau savo tą žaidimą, visą tą supratimą, persikvalifikuoti į dvi kojas, į tą dvigubą tokį, kaip pasakyti, pužingsnį. Čia, ką rodo, tie su highlightus, tai čia vos pašokiu prie laikraštį, vadinkim, kaip anksčiau būdavo šuolis ir viską. Tai sakau, tai ta bloga priekė buvo kaip 1,5 metų, tai man nusikankinau, tai puikiai suprantu žmonės, kurie sako, man skauda nugarą, bet paprasčiausiai yra nugaros skausmai. Tai čia, o koja paskui išėjo, bet jos, tai kaip pasakyti, čia koja yra toksai nuspėjimas dalykas, kad nugara, kiek laiko tas dalykas bus, kaip pas tai vis raumeninas ten priims tą dalyką, tai čia va, tokia, to nežinio gyventi yra labai sudėtinga. Tada turiu dar vieną. Nesibaigė skrinelį. Taip, baigėsi. Šarūnai, visur akcentuojate kaunietiškumą. Ūsiukai kaunietiški, Kaune augęs gimęs, olimpiniai čempionai iš Kauno visi. Kauno tikrai turbūt neištumsim, nes ir kiek Vilniuje gyvenęs jau ir gyvenate Vilniuje. Kaune yra toks klubas, Kauno Žalgiris. Nebuvo svajonių jūsų žaisti kažkada, nežinau. Už dublerius aš žaidžiau. Taip, bet Žalgirio. Už vyrus. Vyrus irgi esu sužaidęs. Esate? Esu, matau, sužaidęs, ar tik ne... Ten buvo, matau, Džonso taurė, man atrodo. Gerai, tada ar grįžti, pabaigti karjeros? Nebuvo svajonės. Taip, kaip dabar, kaip sakyti, net Jasikevičius, sakykime, kuris ryte žaidęs. Net Valančiūnas jau Utenos eventų žada grįžti po NBA. Bet toks nėra, kad vat, nu, vat... Kažkaip jisai per toli Žalgiris buvo, aš nebuvo toks geras, kad imkim, aš tikrai ten tokį eilę stovėjo, kiek ten, jeigu pabaigti vardinti ten visus ten vyresnius, vat, kas buvo prieš, tai sakau, ten prisiliesti prie Chomičiaus Kurtinaičio tais laikais, aš jau visiek, keturiais metais jaunesnis buvau, ten juk ir Brazys buvo tenais, ir ten Tornau, ir ten daugybė, ten kitų, ten tas pats ir Ramūnas Būtautas, ir Pliekį buvo, ten... Taip, kad bet sakau, buvo aš... bandymų jūs vėliau, buvo pasiūlymų, buvo, bet vis... Paskui, rimta kova tarp statybos. Paskui negalėjau grįžti, jau gavai pasitikėjimą, gavai minutės, gavai taip toliau. Vėl tas, ta chemija, nu galvoju, pridėsim ten Marčiulionio 15 taškų prie Kurtinaičio tiek prie Sabonio ir bus pergalė. Nu taip dalykai nesikala, nesusideda tas dalykas. Juk vis tiek yra tas vienas kamuolys, yra vis tiek yra pozicijos, yra taip, kad, nu... Jeigu kauniečiai nepyksta, bet aš tikrai turėjau priežastį, dėl ko negrįžti. Bet jūs jautėtės, sakykime, taip mažesnėmis žvaigždėmis, ar na, vis tiek kažkais mažesniais už Žalgirio tas vyras, ar ne?
Be abejo. Jie buvo aukščiau, jie buvo ypač sakau, tos kovos šitą Žalgiris CSKA ten tie pats ir žiūrėjau ir varvinau seilę ir džiaugiausi ir verkiau ir šitą tikrai yra. Ir jie, nus tiek, tai 4 metai, 5 metai skirtumas, tai juk yra, skirtumas didelis. O kai vai, esi tu 16 ir 20, nu apie ką mes kalbam, jo, nu, tai arba tenais, ten 17 ir 22. Tai jeigu skirtumas yra, tai kas tą žastiuką priims tenais, sakys, va, tai im kamulį žais, ko aš pasidėsiu ant zolo. O galima palyginti tuometinio Žalgirio ir statybos kovą su dabartinio Žalgirio ir Lietuvos ryto? Na, tai panašu, kaip įsivaizduojat, matot tos krepšininkus, kaip vyksta... Lygesnės jėgos dabar lygesnės jėgos. Mes, nu, tai, imkite, jeigu stovėdavo Sabas, stovėdavo ir jį dengė Kačinskas dengė šitą, arba dengė, amžinatėsi, Dambrauskas dengė, nu, du, nu, žiūrėt, amžinatėsi, tai va, tai nu, žiūrėt, nu, tai labai sunku, žiūrėt, ta pati lenta, nu, gerai, Alfredas tenais buvo faktorius, visa kita, bet buvo tenais ten, buvo ten ir Čivilis tenais, ir ten Jankauskas, Krapikas, ten visi, bet mes stengdėmės žaisti, kiek mes galėjom, kad mes rodytume, galbūt jie žmonės į Vilnių, kad kovingumą žiūrėti, kad mūsų atsidavimo to aikštelėje, mūsų to noro siekti pergalės. Vat mes tą bent rodėm, klydom, negalėjom atkovoti, trūko centimetrų, trūko dar kažko tikslumo. Visąlaik žmonės mėgsta, kai mažiukai laimė prieš didesnius, sakykime. Dovydas prieš galiuotą. Tas toks dalykas. Čia dar norėjau pasinaudoti tarnybinę padėtim. Yra paprašyti jūsų autografą. Čia vieną faną redakcijoje turim. Eidau prie jūsų fanai. Jėzus. Čia prašau jau. Čia su dideliu malonumu. Tiesiog žmonės dar laiko, arba žmogus ir kur parašė, kad prieš tiek metų laiko nuotraukas svarbu žmonėm prisiminti ir ypač ir matyti bendraujančius. Ir... Dabar naujas įrašas atsirado. Taip. Laiką, nu, čia yra tiesiog sudėliota ir Žalgirio, iškarpos straipsnių. Nu, kai viršininkas paprašo, jau negali atsakyti. Malona. Ačiū Jums. Turbūt jau laidą baigsime. Tikrai netrumpai išėjo ir dėkojame Šarūnai, kad atėjote pas mus. Ačiū, kad pagalėjote. Linkiu jum turbūt vis tiek dabar, kad sveikatos. Ir sėsti knygos rašyti iš savo pusės. Mes tai tikrai laukim, kaip žurnalistam, turbūt, aš manau, kad ir paprastai... Turbūt pasikviesime antrą kartą į laidą, tada, jeigu knyga išėjo. Taip, kodėl ne? Ačiū dėkojusiems, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitas kartas. Ačiū. Ačiū. Čia pakabinimas. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Saulė leidžias aplink tyla, tu ir vėl esi šalia. Po kelionių ilgų iš naujo tave randu. Sarašai, tai išėj. Rausvo vyno taurė filna, skamba vėl sena daina. Nieko man nesakai, nes tu žodžių vis tiek per mažai. Kai man išpažinti tau, kaip ilgai pas tave ėjau, kaip tame kelyje aš pargau. Ir tiekį, kaip saulė leidžias, patylėkim greta, šitrapi valanda. Mūsų šventė ilgai laukta. Tavo balsas ir tavo veidas vėl svangins mane. Lyg žadėtam sapne, saulė leidžias tavam delne. Šarūnas Marčiulionis! O, ką jūs Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai.